Labas vakaras. Norėčiau sakyti, čia giminės, artimieji, draugai, bet iš tiesų bičiulių ratas. Dar maloniau kalbėti, tik tai turėčiau štai pradžiai šiek tiek prisistatyti. Pirmiausia, tai kaip iš viso aš čia atsidūriau. Kodėl štai tokia tema, nes turbūt kai kurių gal akise tokia abejonė galėčiau žvelgti. Ką gali Raila turėti bendro su dailininku ir archeologu. Nei tuo, nei tuo jis neusiema, o vis dėlto štai stovi čia tribūnoje ir bando kažką kalbėti. Kaip atsirado Daugirdas iš jūsų mano gyvenime? Na, palaipsniui. Čia iš tiesų, kuomet turėjau reikalų su mūsų patriarchu Basanavičiumi, iš tiesų jo ratas, daktaro Basanavičius, buvo be galo platus. Didelis, intensyvus. Tai štai vienas iš tokių jo padėjėjų buvo Tadas Daugirdas. Na, padėjęs jis nebuvo labai artimas, jis greičiau buvo tokio antraeilio plano žmogus, galbūt didesnės įtakos Basanavičiui neturėjęs, bet jie vienu metu susiejo kartu ir bandė sukurti Lietuvai tautinę vėliavą. Štai man čia būtų pirmas ir buvo toks klausimas, kuris man niekaip nedavė ramybės, o kodėl Daugirdas ir kodėl geltona spalva mūsų trispalviai, į kurį dar kol kas neatsakiau, nors kai kuriuos čia galima išvelgti punktyrus. Kitas klausimas, kuris iš ties man jau nuo seniau rūpėjo, ir užuominą buvau radęs Vytauto Mikalausko knygoje, kurią jis buvo paskyręs Lietuvos kinematografui, Lietuvos kino istorija. Ten štai yra toksai sakinys, jog Tadas Daugirdas gyveno Kaune, jūs tą puikiai žinote, bendravo su Vladislavu Starevičiumi, kurį irgi nebejoju žinote, ir Starevičius jį vadino ponų Tadu. Pan Tadeuš, be abejo, čia tokia iliuzija į Adomą Mickevičių, aš tai bandžiau ieškoti, o iš tiesų, ar jie yra bendravę, kažką veikia. Ir iš kur atsirado pas Mikalauską štai šitas tokia sąvoka ponas Tadas. Kol kas neradau, bet irgi kai ką galėčiau galbūt pabaigoj tam tikrais punktyrais nužymėti, kad bent pasiaiškinčiau, ką iš tiesų per šitos metus veikiau. Na ir galiausiai štai taip gimė projektas, kaip visada čia mūsų ta humanitarinė veikla dažniausiai remiama projektais. Ir štai Tado Daugirdo bendrą asmeninį, kultūrinį, visuomeninį gyvenimą bandžiau patyrinėti ir be abejo, Varšuva iš karto atsiranda akiratyje, kaip turbūt jo viena pagrindinių pamatinių gyvenimo stotelių. Čia iš ties yra Varšuvo miestas, iš kurio galim brėžti tam tikrus kelis jo veiklos vektorius. Jie labai aiškus, be Varšuvos mes tikrai Tado Daugirdo neįsivaizduotumėm. Ir štai kaip ponia Inga paminėjo, ten vienas sakinys tik tai yra taip apie Varšuvą, kad jis gyveno, na taip, vienas sakinys, nors tyrimų reiktų pasakyti būtą tikrai. Aš tai dabar norėčiau čia vieną kitą pagarbo ženklą atiduoti prieš mane štai žmonėms tyrinėjusiems, veikusiems. Iš kart reiktų turbūt štai ką pasakyti. Na be abejo, kad Tadas Daugirdas priklauso štai tokio tautinio atgimimo veikėjų sparnui, kuris be abejo turi didžiulę įtaką tautinės savimonės formavimaisi, bet kita vertus jis tarsi taip ir liko nuo šaly. Toks antraeilis atrodytų užmirštas paraštinis tautinio atgimimo veikėjas, kurį tarsi buvom primiršę, darsi pakartosiu, dažnai prisimename tik tai svarstant trispalvės projektus, kaip dailininką. Nu, dažniausiai ties šita vieta jo įvairiausi akademiniai svarstymai ir pasibaigė, bet kita vertus jis likdamas tai tokiai milžinų paunksmėje turėjo na, nemenkos įtakos tokiom veiklos rytims, kurios galbūt mažiau būdavo arba mažiau domindavo tyrinėtojus. Galbūt jis būdavo išbarstytos įvairiose akademinėse tekstuose. Tai štai aš pabandžiau įvairių šituos trupinius išbarstytus po įvairius akademinius tekstus ir kurie apima jo visą gyvenimą sudėti tam tikrą visetą į pilnatvinį vaizdą, į vaizdą, kuris galėtų kažką mums pasakyti apie jo gyvenimą, apie jo biografiją. Ir čia dar si pakartosi, Varšuva tampa išties esminiu jo gyvenimo miestą. Čia tam tikra kultūrinė idėjinė stacija, kurioje jis labai intensyviai gyveno. Ir štai matote, čia kaip tik pradinis toks vaizdas. Čia iš tikrųjų Varšuva puikiai, kurį atpažįstu, galite ją pakomentuoti. Kodėl aš tai šį vaizdą pasirinkau, mat jisai turbūt siesis šiek tiek su po to einančiais Varšuvos vaizdais, su kai kuriomis asmenybėmis. Dar tik tai noriu štai ką pasakyti. Na, čia aš pranešimą štai tokį perskaitysiu, bet laik nuo laiko iliustruosiu kai kurie iš tai vizualikos vaizdais, kurie be abejo, na, suteiks jums šiek tiek didesnio malonumo ir smagumo. Dar vienas dalykas apie tyrimus, tai tikrai reikėtų paminėti. Daugirdas kaip dailininkas.
Be abejo, čia didžiausi nuopelnai tenka Aušrinei Kulvietytei Slavinskienei, Vytauto didžiojo universiteto absolventė. Jinai yra tyrinėjusi daug ir yra parašiusi straipsnių apie jo veiklą Miunchene ir apie jo veiklą Varšuvoje, bet dar vienas dalykas pabrėšiu. Jinai iš esmės tyrė jį kaip dailininką. Jai rūpėjo asmeninė piešinio istorija, tam tikri žanrai. Rūpėjo tai, kas iš tiesų tiltų turbūt į specifinio dailėtyros kalbą ir lauką. Kitas dalykas, Daugirdas archeologas. Šiuo atveju iš ties veikla žymiai platesnė, nes archeologija galbūt atrodytų kiek labiau apinant ir mums įprastus istorinius klodus. Tai štai kalbant apie Daugirdo kaip archeologo tyrimus, be abejo, čia pirmasis pradėjo jau tarpukaryje Lietuvos archeologų tėvas, čia nebejotinai, Jonas Puzinas, kuris netgi ir vadinamojoje mūsų pirmojoje enciklopedijoje parašė straipsnį. Apie Daugirdą iš esmės labai gražiai sudėliojo visą gyvenimo mozaiką. Taip, ten daug ko dar nežinota tuomet, be abejo, bet pamatinė tokia gyvenimo šis labai aiškiai gražiai išvesta. Be abejo, jau vėliau vėl buvo atsigrėžta į Daugirdą ir čia turbūt didžiausi nuopelnai tenka Pranui Kulikauskui ir Gintautui Zabielai. Jie parašė Lietuvos archeologijos istoriją, ten iš esmės didžiulis straipsnis skirtas būtent Daugirdui, iš esmės vėlgi suregistruoto jo visą archeologinę veiklą, bet nėra jo kaip kultūros žmogaus, kaip tautinio atgimimo veikėjo paveikslo ar potėpio. Tas man labai svarbu. Be abejo, labai ženkliai savo metu prie Daugirdo kaip archeologo asmenybės klaidos prisidėjo Algirdas Girininkas. Jis bent du straipsnis yra parašęs ir bene pirmasis irgi bandė štai suvokti jį kaip asmenybę, jo kultūrinį kontekstą, kultūrinį lauką jo gyvenimo kelią Kaune. Na ir be abejo, čia turbūt reiktų paminėti čia gal pastaruosius keletą metų labai taip intensyviai tyrinėjusi Daugirdą ir bandantį pristatyti visuomeniai Rasa Banytė Rolland. Iš tiesų, jinai čia bent yra, kiek žino, vieną kitą viešą paskaitą skaičiusi, bet vėlgi jinai į Daugirdą žiūrėjo iš archeologo perspektyvos. Taigi man šiuo atveju ir rūpėtų Daugirdas visų pirma kaip tautinio atgimimo kultūros žmogus. Kaip žmogus, kurį veikia kažkokios 19 amžiaus idėjos. Kaip žmogus, kuris dalyvavo kultūroje ir pats kultūrą plėtojo, pats kultūrą skatino ir iš esmės prisidėjo prie tam tikrų mažai kultivuotų kultūros ryčių. Tai štai ir pavadinau šią paskaitą nuo dailininkų iki archeologo, o dar paprašiau tariant, galėčiau tokią netgi bendrą tezę išvesti. Jis į Varšuvą atvyko kaip dailininkas, o išvyko iš juos kaip archeologas, bet štai tarp šitų dviejų gyvenimo polių iš tiesų yra 14 metų. Iš tie 14 metų Varšuvoje štai taip ir skleidėsi. Na, štai grįšiu dabar jau prie štai tokios faktografinės medžiagos. Kai kas jums gal bus girdėta, kai kas mažiau girdėta, kai ką pavyko atras, kai ką patikslinti. Dar si pakartosiu, kalbėdama štai apie pirmąją jo veiklos rytį, apie dailės gyvenimą, dailininko intencijas, be abejo, remsios jau šiandien Kulvietytė Slavinskienė, šiandien išvengiamai. Nors kai kur vieną kitą pastabą galima būtų ir pridėti. Tai štai, Tadas Daugirdas, baigęs dailės studijas Miuncheno meno akademijoje, grįžo į Plembergą, kitaip tariant, čia jo tėvų ūkis, o 1877 metų rudenį atvyko į Varšuvą. Čia jis ketino tęsti menininko veiklą, sekdamas buvusių bendramokslių iš Miuncheno pavyzdžių. Įsikūręs Lenkijos sostinėje, Daugirdas atidarė dailės studiją. Čia dar toks trumpas įvadas, heraldika gal neišvengiamai, įdant priminčiau, kad pats Daugirdas iš tiesų laikė savai bajorų, čia garsus iš tai herbas labenč, gulbė, bet man svarbus ne tik kaip heraldinis ženklas, iš tiesų jis į Varšuvą atvyko būdamas bajoriškos savimonės. Tradicinė bajoriška savimonė, kuria aišku skleidėsi 19 amžiaus pirmos pusės kultūrinėme lauke, čia ir šeimos įtaka, ir giminės žodinė verbalinė tradicija, ir visa šita lektūra, kuri augino ištisą Lietuvos tautinio atgimimo veikėjų kartą. Ir netgi nuo Daukanto iki Basanavičiaus, tai kitaip tariant, Daugirdas labai aiškiai save suvokė kaip bajorų luomo žmogų ir atvyko į Varšuvą užkariauti savo genijumi Varšuvos elito. Štai kodėl čia yra gi be abejo
prūsas, kurį beje piešė Stanislavas Vitkevičius, Lelikos pirmasis leidimas ir štai Boleslovo prūso tokios rašytos kroniki Tigodniovė. Na, kas čia turima galvoje? Visų pirma, aišku, Daugirdas atvyko į pozityvizmo Lenkiją. Į pozityvizmo miestą, kuris tryško ir literatūriniais tekstais, tryško įvairiausių dailės gyvenimų. Visų pirma, prisidėjo ir įvairiausias naujosios technologijos. Prūsas šiaip yra labai svarbus, kaip tam tikra prasme, Varšuvos metraštininkas. Iš esmės, jo romanas Lelka arba Lėlė, kiek žinau, lietuviškai atrodo du tomai yra jau labai senai išėjo, taigi yra pozityvistinės Varšuvos paveikslas. Kitaip tariant, tas kaleidoskopas, į kurį Daugirdas ir pateko. Ten, taip, Lėlėje nėra minimas Daugirdas, bet iš esmės yra visi rautai, šventės, miesto tuštybės, pramogos, pasiekimai visose tose įvykiuose. Be abejo, Daugirdas dalyvavo. Dar vienas įdomus momentas. Daugirdas atvyksta į Varšuvą 1877-ais. Lėlėje veiksmas prasideda 1878-ais. Kitais metais jau atvykus Daugirdui. Tiesa, veiksmas ten pusantrų metų vyksta, bet iš esmės, kitaip tariant, jie nori pažinti, kas yra pozityvizmo Varšuva, o tingisi skaityti akademinius tekstus, tai šia prasme galima paimti prūsą. Ir dar vienas dalykas, prūsas, kaip paminėjau, buvo Varšuvos metraštininkas, istorikas. Jisai fiksuodavo kiekvieną Varšuvos gyvenimo nutikimą. Jis iš esmės, galim sakyti, savotiškas urbanistinis gydytojas, kuris laikė ant Varšuvos pulsą, uždėjo savo rašytojo ranką. Ir štai jis rašydavo iš tiesai tokias kroniki Tigodniovė, tokias savaitės kronikos, kuriuose prašydavo visus įvykius. Ir kągi, tos kronikos yra išleistos, jos guli arba netgi stovi gražiai Varšuvos bibliotekoje. Ten vienoje vietoje radau, minint Daugirdą. Taip, ten du kartus yra paminėtas Daugirdas, jis kaip vienos komisijos atstovas. Kitoje vietoje labai užsiminta, įdomiai negaliu atsakyti, jis mini moteris, kurios dalyvauja įvairiose liaudės buities rateliuose, liaudės meno rateliuose ir tarptų ponių minima Paidovgird. Ir sunku pasakyti, dar negaliu sakyti, bet panašu, kad tai Daugirdo žmona, kitai tarėtina irgi, jie šiaip iš esmės Lenkija ir susitokė, atvykus ir gyvendama šalia vyro, na, užsiminėjo štai kažkokia rankdarbių kūryba. Tai štai prūsas, pas turbūt neįtardamas, kad apie jį kažkada kalbėsi, mini ir Daugirdą Dovgird ir ponę Dovgird. Štai čia Daugirdas atidarė dailės studiją Chmielnio gatvė 35. Štai kaip dabar atrodo ta vieta, trumpai sustosiu. Nu, čia iš esmės kokie 95%, jog šitoje vietoje stovėjo Daugirdo studija. Iš tiesų, kuomet tikrinė dabartinės Varšuvos numeracija su 19 amžiaus pabaiga pasirodo, iš esmės mažai kas pasikeitė, kai kur sutampa identiškai, labai maži pokyčiai, tai šia prasme galima identifikuoti, nes 33 atitinka tą pačią numeraciją kaip ir 19 amžiaus pabaigoje. Dar vienas dalykas, šia Chmielnios jau antra pusė, einant stoties linkui, čia savotiška pabaiga, štai matote, Novotelio viešbutis. Ir štai čia visiškai naujas pastatas, greičiausiai čia ir stovėjo kažkada Daugirdo studija. 80-metyje šitas kvartalas buvo sudegęs. Žinoma tik tiek, kad 80-metyje čia buvo pastatyta visai gražių, prabangių namų ir ko gero štai viename iš tų naujų namų buvo savo dailės studiją įkūręs ir Daugirdas. Kita vertus, Chmielnio gatvė ir štai čia Skaludė, čia šis labai gražus derinys. Tai štai apsigyvenęs Chmielnio gatvė 35, prasidėjo labai intensyvus Daugirdo gyvenimo periodas. Iš esmės nulėmęs tiek jo kūrybinės intencijas, tiek idėjinius kultūrinius pasirinkimus. 14 metų praleistų pozityvizmo sąjūdžio apimtoje Varšuvoje paliko ryškų pėdsaką Daugirdo biografijoje. Daugirdas atvykęs į Lenkijos karalystės sostinę pateko į smarkiai besiplečiantį veržlų ir dinamišką miestą. Pagal 1882 metų gyventojų surašymą Varšuvoje gyveno beveik 400 tūkstančių žmonių. Iš esmės tai buvo lenkakalbis miestas, kuriame Lenkai sudarė 90% gyventojų. Daugirdo gyvenimo Varšuvoje periodas sutapo su miesto galvos Sokrato Starinkevičiaus valdymo metais, kuris 1875-92 metais vykdė miesto prezidento pareigas. Pastarasis savo kilme būdamas rusas labai stipriai prisidėjo prie Varšuvos urbanistinio augimo. 1881 metais Varšuvoje pasirodė pirmieji Bell sistemos telefonai. Tais pačiais metais miesto valdžia su Viljamu ir Viljamu Herlėjinu Lindlėjais
pasirašė sutartį, kuri numatė modernaus vandentiekio ir kanalizacijos statybą. Šie statybos darbai po kelių metų netiesiogiai įtraukė ir Daugirdą. Labai pakiliai to meto Varšuvos kultūrinį audinį savo atsiminimuose prašė Daugirdo bendramokslis iš Müncheno studijų laikų Janas Rosenas, cituoju. Keista buvo ta 19 amžiaus pabaigos Varšuva. Teatras klestėjo ir tikrai prilygo geriausiams Europos scenoms. Baletas buvo pirmos rūšės, jame spindėjo tikros choreografijos žvaigždės. Nuolat vystėsi literatūrinė kūryba. Tai buvo pozityvistinio romano epocha, citatos pabaiga. Daugirdas į Varšuvą atvyko kaip dailininkas ir ketino čia toliau plėtoti savo kūrybinę veiklą. Varšuvos laikotarpio Daugirdo kūrybai buvo būdinga natūralizmo samprata. Pirmasis žinomas Daugirdo paveikslas, nutapytas gyvenimo Varšuvos pradžioje, buvo kūrinys Auštant. Tiesa, kai kur likti atrodo rastas, kaip vadinasi, rankėm ir šis kūrinys yra Poznanės nacionalinėje galerijoje. Tiek ir turi informacijos, tiek yra pateikusi tyrinėtoje daktarė Slavinskinė. Gamtos etiudai ir peizažai buvo mėgiama jo tema. Daugirdas savo kūrinius dažniausiai pristatydavo viešose parodose, kurios suteikdavo galimybę susipažinti su menininku darbais ir dailės mėgėjams ir galimiems mecenatams. 1881 metais Daugirdas Varšuvoje vykusioje parodoje eksponavo žiemos peizažą. Anot Aušrinės Kulvietytės Slavinskienės, galbūt šį žiemos peizažą Daugirdas galėjo eksponuoti ir 85 metų Krokuvos parodoje, kurią tuomet surengė dailės bičiulių draugija. Paveikslė buvo vaizduojama pūgos užklupta moterį su vaiku. Šioje parodoje Daugirdas pristatė ir kitą savo paveikslą, kuriame buvo vaizduojama kaimo mergina einanti su maldaknygė sekmadienį bažnyčią. 83 metais Daugirdas dalyvavo Varšuvoje įvykusio dailės skatinimo draugijos parodoje, kurioje jis pristatė peizažą Naktis. Tiesa, tai nebuvo vienintelis parodoje eksponuotas jo darbas. Kitais metais Daugirdas nutapė etiudą Pagirio žolynai. 85 metais Daugirdas, pratęsdamas savo peizažo tematiką, nutapė darbą Kiemo kampelis. Galbūt panašiam periodui priklausytų ir darbas Kelmas. Kalbant apie Kiemo kampelį, reiktų atkreipdėmėsi jo signatūrą, lyg šaliai. Ten iš tiesų yra parašyta lyg šėlė ir žymiausia Daugirdo kūrybos sirinėta, Aušrinė Kulvietytė Slavinskio, užsiminė, kad tai mažai ką te pasako ši signatūra, bet iš tiesų likšėlė tai yra kas? Yra likšėlis. Arba likšaliai, likšėlis, kitai tariant, tai labai svarbi topografinė vietoje pačiam Daugirdai. Likšėlis, kuris dabartiniam Kelmės rajone, buvo jo žmonos gimtinė. Kitaip tariant, greičiausiai štai ten po savo žmoną, Kazimierą Daškevičių nuvykęs ir nutapė vaizdelį, kurį mes žinome užrašant signatūrą likšėlė ir sunkiai buvo galima identifikuoti. Tai yra iš tiesų lygšilis, tai toks vietovė tarp Vaiguvos ir Šaukėno, atrodo. Tai štai ten jis ir atrado savo žmoną. Čia buvo gimusi Kazimiera Daškevič, dar tik pakartos, ir beje, jie du susitokė 1883 metais, tais pačiais metais, kai Aušra pasirodė. Tai štai minėto kiemo kampelio turbūt reikėtų ieškoti Daugirdo žmonos gimtinėje. Apsirtai gyvendamas Varšuvoje, Daugirdas beveik kiekvieną vasarą sugrįždavo į tėvų dvarą Plembergė. Apie tai bylo ir jo nutapyti peizažai, kuriuose pagrindinė idėjinė paveikslo šimi tapo Dubysos upė. 85 metais nupiešta Dubysa vasarą, 89 metais prie Dubysos, dar Kulvietytė Slavinskinė prie šio dueto dar priskiria tiudą 89 metų. Tiesą sakant, iš kur galiu pasakyti, ne viską pavyko ras, kai kur net nėra, kai kur paimta, dėl to aš nelabai čia norėjau veltis iš tai tos dailės kūrinių rodymus, nes kitaip tariant, čia labai visiek priklausytų dailėtyrininkų sričiai. Tai šia prasme, aš tik tai suminėjau kaip faktus, na, kurie neišvengiamai liudija apie Daugirdo labai ambicingas menininko intencijas. Beje, paskutinis išlikęs Daugirdo tapybos darbas, priklausantis aptartam periodui, yra Kiemas su tvartu. Štai galiu parodyti, jį buvo galima rasti, jis yra paskutinis, tarsi reprezentuoja, nežinau, kodėl jis su Varšuva atsisveikindavo tapydamas Kiemas su tvartu. Tiesą sakant, čia irgi nurodė 20 amžiaus pradžia, sunku pasakyti, tiesiog pastebėjo, bet čia mano mėgėjo pastabos, iš tiesų gali turbūt nesutikti, gal klystu, labai dažnai
identifikuot paveikslų nutapimų metus, tikslią datą, labai dažnai žiūri skiriasi ir vienose šaltiniuose vienaip, kitur kitaip. Suprantu, kad turbūt tie, kurie tavo įsiema, nelabai tai kreipia dėmesio, bet šiuo atveju kartais, man regis, tokia tikslesnė žvilgsnis padėtų šiek tiek sudėlioti griežtesnę dailės darbų dienotvarką. Tai štai kiemas sutvartų, štai čia matote vieną iš daug ir daug tapybos darbų. Apibendrindama Daugirdo tapybos darbus, Kulvietytė Slavinskė nepabrėžė, kad jis nebuvo tipiškas lenkų natūralizmo atstovas, nes didesnį dėmesį priešingai lenkiškos tradicijos autoriams teikė grynojo peizažo tematiką. Nu taip, peizažai iš ties labai vyrauja. Turbūt niekas kitas taip nėra apdainavęs Dubysos, kaip štai Daugirdas. Na, prisiminkime, Maironis poetinių žodžių ją nupiešė, Daugirdas ją piešė spalvomis ir vaizdais. Kai kurie Daugirdo darbai neišliko, o kai kurių jo paveikslų pavadinimai yra žinomi tik iš spaudos paminėjimų, kitaip tariant, dar čia yra išties ką nuveikti šitame bare. Jau įprastus peizažinio siužeto darbus Daugirdas papildė ir kiek kitokios tematikos kūriniais. 1887 metais jis eksponavo darbą, jau čia šiek tiek pasikeičia beje tematika ir tai jaučiasi. Čia jau Daugirdas vėlyvasis, Daugirdas Varšuvos laikė, šiek tiek atsisuka istorija, vadinasi darbas prie šventojo šaltinio pagoniškaisiais laikais Lietuvoje. O 1890 metais ponai važiuoja. Tai štai kartais Daugirdas savo tapytus darbus rodydavo ir privačiai erdvėje savo paties studijoje. Viename laiške Mečislovui Davainiui Silvestraičiui jis rašė, kad cituoju, yra užsiėmęs studijos parodos, kuri įvyks sekmadienį įrengimu. Šiaip šioje vietoje turbūt norėtųsi pažymėti, kad prie Daugirdo apsisprendimo lietuvybės naudai nemenka dalimi prisidėjo Raseinių žemės bajoras Davainis Silvestraitis, beje pats tuo metu pasirinkęs lietuviškos kultūros kryptį. Tame pačiame beje laiške Daugirdas varsto lietuvių etnogenezės klausimą ir prašo Davainio Silvestraičio atsiųsti Jono Basanavičiaus adresą bei išsakyti savo nuomonę apie Aušrą. Iš kito laiško sužinome, kad Daugirdas su dideliu noru sutiko padėti Davainio Silvestraičiui ruošiant jam geografinį ir archeologinį žodyną. Dar kitame Daugirdas prašo atsiųsti kankles, kurių reikės muzikos instrumentų parodai, bet čia jau toks vėlyvasis Varšuvos jo veiklos periodas, liūdintis jau apie jo domėjimas iš liaudės tradicijom ir liaudės kūrybą. Šiaip Davainis Livestraitis iš ties labai buvo aktyvus savimo nežadinta. Šiaip labai įdomus žmogus, jis ir Basanavičių tam tikrai pasme žadino, visų pirma, jam ieškodamas žmonos po Vėlionės mirties. Kita vertus, kai mi žiūrėti jo gyvenimą, nu iš ties labai daug nuveikė Davainis Livestraitis, tai štai pasirodo dar ir Daugirdą atvertė į lietuvybę. Čia turbūt reiktų kalbėti apie tokių dviejų Raseinių žemės bajorų sąmonę, sinchronizaciją, reiktų gal taip įmantriai pasakyti, iš vis ta turbūt Raseinių savimo nebuvo labai specifinė, čia nuo Stanevičiaus laikų turbūt ateina Raseiniai kaip tam tikra štai žemaičių žemės kultūrinis centras. Tai turbūt tas supratimas labai aiškiai reiškiasi iš tai ir Davainio Silvestraičio veikloje ir šia prasme Daugirdo kūryboje. O tas, sakykim, taip raseiniškumas, čia aišku, ar jo galas apylinkės, bet plačia prasme raseiniškumas yra vienas turbūt žymiausių Daugirdo veiklos motyvų ir akcentų. Greta tradicinės tapybos Daugirdas susiminėjo ir kitą meninę veiklą, ženkliai praplėtusią jo dailės darbų apimtį. Tai buvo iliustracijos spaudai ir įvairių meno parodų apžvalgos, skirtos populiariems leidiniams, tuo metu turėjusiems didelį poveikį Varšuvos kultūriniam gyvenimui. Savo autobiografijoje, beje, autobiografija būtent ir yra Vrublevskių bibliotekos rankraštinė, dažniausiai visi jie ir naudojasi, kurie bando suprasto, kągi Daugirdas mąstė. Jis pas nepaliko kažkokių dienoraščių skirtų Varšuvos periodui. Taip jis dienoraščių rašė, taip aš labai svarbus Kauno, jo kaip Kauno burmistra dienoraštis pirmo pasaulinio karo metais. Bet štai apie Varšuvą jau reikia ieškoti iš kitų šaltinių, kitų korespondencijų, papildomas literatūros ir štai šitaip gali vaizdą sudėlioti. Tai štai Daugirdas susiminė, kad įkalbėtas Adamo Vislickio pradėjo rašyti dailės parodų apžvalgas ir tapo nuolatiniu Pšegliant Įgodniovų bendradarbiu. Jis taip pat truputį rašė periodiniams leidiniams, pavyzdžiui, Įgodnik Iliustrovanai, Klosai.
Tai godnik iliustrovanų puslapiuose Daugirdas patalpino straipsnelį apie archeologinius radinius senienų parodoje Varšuvoje, prie kurio pridėjo 14 savo paties atliktų piešinių. Daugirdo archyve yra išlikęs, beje, šis laiškas taip pat yra jo fonde Vrublevskių bibliotekoje, yra išlikęs savaitraščio klosai savininko ir leidėjo Salomono Leventalio laiškas, kuriame jis rašė, jog leidinio 25 metų jubiliejaus proga jis norys įdėti visų žurnalų įrašiusių autorių nuotraukas, todėl prašas ir Daugirdo fotogramos. Nepavyko sužinoti, ar iš tikrųjų jis nusintė tą fotogramą, ko gero gal ir ne. Tiesiog bent kitose numeriuose man nepavyko aptikti štai klosai numeriuose, galbūt ir ne. Susipažinę su Janu Karlovičiumi, 1888 metais tapusiu leidinio Vislo redaktoriumi, Daugirdas buvo atsakingas už meninę šio mėnraščio pusę. Vienu metu jis netgi buvo Karlovičiaus pavaduotojas. Panašu, kad Daugirdas turėjo nemenkos įtakos formuojant leidinio idėjinį ir meninę kryptį. Jo pastangomis Vislą įspausdino Stanislovo Vitkievičio straipsnį Zakopanės trobos durys. Kulvietytė Slavinskienė minėtose leidiniuose yra atradusi ir keletą Daugirdo iliustracijų. Tai čia irgi labai svarbu, štai pirmoji, kuri jas publikavo. Na, ten kokios iliustracijos, pavyzdžiui, šventinis žeminis apdaras, kaimiečio tipas iš Zabūžos, tokie labai tuomet populiarūs antropologiniai, sociologiniai žmonių portretai, etnologiniai paveikslai. Iš Vyslos potvinio Saksų saloje netoli Varšuvos. Ne, anot minėtos autorių, šios iliustracijos yra dokumentinio pobūdžio. Daugirdas taip pat dalyvavo ir viešajame kritikos diskurse. Visų pirma, jis įsiterpė į Lenkiją neseniai pasiekusias naujos dailės srovės impresionizmo aptarimo ir vertinimo reikalus. Bene ryškiausias Daugirdo nuopelnas, reikšmingai nulėmęs Lenkų visuomenės palankumą naujajam meno judėjimui, buvo recenzija, skirta dailininko Juzefo Pankievičiaus impresionistiniai kūrybai. Tai štai jo paveikslas, kurį tuoj parodysiu, Gėlių turgus prie Šventos Magdalenos bažnyčios Paryžyje, kuris 1890 metais buvo įstatytas Varšuvos dailės skatinimo draugijos salone, sulaukė nemenko dėmesio ir įvairių ginčių. Į ginčą įsitraukė Tadas Daugirdas, kuris aptarė Pankievičiaus darbą, įskirdamas, beje, čia tokia parafrazė, įskirdamas autorės meistriškumą ir pabrėždamas paveikslę vaizduojamą natūrą. Daugirdas, beje, užtardamas impresionistams būdingą koloristiką ir vaizdinę faktūrą, žiūrovų nepasitenkinimo, o labai tokio daug būta, žiūrovų nepasitenkinimo naujaja dailės kritimą aiškino tradiciškai nusistovėjusių jų santykių su cituoju rudo ir juodo kolorito menu. Štai čia tokia norėčiau atlikti šuolį į vėlesnį laikmetį. Kitaip tariant, Daugirdas gina štai, sakykim taip, impresionistinę tapybos manierą, štai šitas šviesias spalvas. Jis pasirašo, kad tas rausvas spalvas jam šiek tiek ir jį šokiruoja, nes įpratęs irgi prie juodų rudų tonų. Kitaip tariant, trispalvėje, kaip žinote, tikrai nėra nei rudų, nei juodų tonų, bet aš atsimenu štai tą diskusiją, kuri buvo apie trispalvę, nuolat sukosi, dabar net sunku pasakyti, kas pirmas štai šitą mintį pareiškė, nors galima daugmaž atrasti. Juk buvo kas iš pradžių raudona ir žalia, dvi juostas. Tai buvo manoma, kad jos labai niūras. Norint paįvairinti, reikia štai geltonos juostos ir čia Daugirdas yra pareiškęs taip, pagyvinsim trispalvę geltoną juostą siaurą. Įstatysime, įdėsime, kaip koks Van Gogas, kuris taip pat mėgo geltoną spalvą. Tiesa, konfigūracija pasikeitė, geltona viršuje. Čia apsirtai, aš taip paklausiau, čia klausimas mėgėjo, bet garsiai, kadangi netrodyčiau garsiai kalbų, tai paklausiu pasaulio. Man čia labiau rūpėtų turbūt vis tiek dailininko kaip kurėjo asmenybės tipas. Nu, ar dailės kūrinys yra tas pats, kas heraldikos ženklas? Vis tiek tai yra koloristika. Ar kažkiek koloristikos teorija, pavyzdžiui, Daugirdo gyvenime, šiuo atveju apie jį kalbu, kito? Ar jis kažkokią kitą sampratą perėmė? Ar po to jis kažkaip su tom, tarkim, tamsiom spalvom ėmė nebedraugauti? Vis tiek, nu, kiekvienas kūrinys išeina iš tavo paties vidinio pasaulio. Nu, gali techniškai kažką nubrėžti, parašyti, bet vis tiek tai atspindi tavo vidinį pasaulėvaizdį. Kitaip tariant, ir trispalvė turbūt yra mūsų dailininkų trijų, nes Basanavičius akivaizdu buvo dailininkas, tik žodžiu tapė, pasaulėvaizdžio dalykas. Nu, kas kūrė mums heraldiką, šiuo atveju tautinę vėliavą? Nu, du dailininkai, trečias Basanavičius. Žmuidzinavičius dailininkas, Daugirdas dailininkas ir dailininkas Basanavičius, kuris iš esmės tapė žodžiu. Kiti du tapė vaizdais ir spalvomis. Tai štai, trys dailininkai mums sukuria
trispalvė. Nu, vis tiek turbūt tai ateina iš kažkokių tai vidinių, giluminių sluoksnių, kuriejas visų pirma yra, o ne techninis darbuotojas, inžinierius, kuris gali pasižiūrėti, kaip daromi heraldiniai ženklai ir jį paprasčiausiai sukonstruoti. Nu, tai štai, čia toks ir būtų mano klausimas savo pačiam turbūt. Ar pakito kas Daugirdo gyvenime? Atrodo kažkas taip, jį vis dėlto veikia, bet galbūt veikia ne tiek nauja kažkaip spalvų samparta ar koloristika, turbūt veikia santykių su liaudės menu ir ko gero to liaudės meno refleksija tautiniai trispalviai atsispindi. Tai štai grįžtu vėl prie šio paveikslo, šiaip jis labai gražus. Nu, Lenkus jau tradicijai priimta čia vienas pirmųjų impresionizmo ženklų Lenkų dailėje. Šiaip Juzefas Pankevičius, beje, Paryžiai buvo baigęs kurį mokslus, jis po to vėl kurį laiką ilgai gyveno Paryžioje, neišvengiamai turbūt veikia be abejo, da užgimstant impresionistų banga. Kita vertus, grįžęs Pankevičius, trumpai grįžęs į Varšuvą, jį būtent Vitkevičius įtraukė į ratą, į tokį žurnalą Vendrovės, kur buvo beje Vitkevičius, dažnai spausdindavosi įvairius tekstus, susitikimo vietos, kur buvo dailininkų Varšuvai, kur nebejoju dalyvavo Daugirdas. Dveikavinės bliklė, kur dabar yra bliklė Novi Švet ir Paravičinė kavinė. Pasižymėjau Švento Aleksandro aikštės ir Novi Švet kampas. Ten dvi pagrindinės kavinės, o kadangi Chmielna visai netoli yra, vis tiek čia pat Novi Švet rajone, tai iš esmės tai ten reik manyti ir Daugirdas sėdėdavo kavinės. Yra kitas paliudymas, garsusis Juzef Chalmonski dailininko yra laiškai Gersonui išspausdinti. Tai štai viename laiške Chelmonskis rašo Gersonui, kad mes susukame pastatą daug ir dar ten buvo susirinkę daug dailininkų į kompaniją pataikėm. Štai pas jį studiją Chmielna 35. Atrodytų štai toks linksmas bohemiškas gyvenimas skleidėsi Varšoje. Tai neišvengiamai. Bet tai labai svarbu, nes mes nieko iš esmės nežinom apie tokį asmeninį galbūt pramoginį, kultūrinį, vidinį, Daugirdo pasaulį. Visą tai, kas skaičiau, buvo tokie techniniai dalykai, kurie yra jau prašyti, nustatyti, kuo gyveno Daugirdas Varšuvoje. Na, kai ką galima vis dėlto pasakyti. Tai štai, dar grįšiu štai prie faktūros, prie rudos ir juodos kolorito, kuris tarsi suprask, esam visi pratę prie to tamsaus kolorito, tai dėl to mums iškart atmetimo reakcija, nu, negali būti pasaulyje ar ne tokių šviesių spalvų. Čia iš tiesų netgi štai trispalvio galime žiūrėti jau kai stariam, čia aišku Pankevičius apie tai nemastė. Naturalizmo ir impresionizmo principų sąsojas kleidimas turbūt ir buvo pagrindinė Tado Daugirdo kaip dailės kritiko išvalga. Jo nuomonė buvo pagristai vertinama, nes Daugirdas dalyvavo ir parodų konkursinėse komisijose. 1889 metais jis buvo vienas iš komisijos vertinusios dailininkų darbus narių. Įdomumo dėlį reikėtų pasakyti, kad kartu su Daugirdu komisijos darbe dalyvavo ir dailininkas Kazimieras Alchimavičius. Ir galbūt čia jo laikotarpio paskutinė recenzija, kurią parašė Daugirdas, bet atrodo, nežinau, ar paskutinė, panašu, kad taip. 1890 metais Pšeglion Tygodniovui išspausdino recenziją skirtą skulptorių darbų aptarimui ir šitoje recenzijoje gynė skulptorių Antonį Madejskį. Nu, Madejskį gynė dėl to, kad atsieti jisai, dėl to, kad užėmė pirmą vietą, ten buvo įvairiausių ginčių. Tai štai Daugirdas rašė, kad reikia talentą vertinti, o ne kažkokias kitas aplinkybės. Tai šia prasme turbūt skulptorius Antonis Madejskis buvo paskutinis jo recenzijų herojus. Savita meninės veiklos rytis, kuri Daugirdą irgi domino, buvo gyvųjų paveikslų žanras. Kurti tokio tipo paveikslų kompozicijas dažniausiai buvo kviečiami dailininkai, kurie ir prisidėjo prie greito šio žanro plėtotės. Varšuvoje gyvuosius paveikslus 19 amžiaus viduryje kūrė dailininkas Janas Saveras Kanievskis. Kiek vėliau prie jo prisijungė Juzefas Ryškievičius, Julianas Mašinskis, Janas Zislavas Konopatskis, Janas Felicianas Ovickis. Gyvųjų paveikslų kūrėjų gretas papildė ir Daugirdas. Jis dalyvavo keliuose paveikslų vakaruose. Kalbant apie Daugirdo indėlį, reikėtų atsižvelgti vieną aplinkybę nulemtojo interesų rato. Dažnai gyvėjai paveikslai būdavo patikėti tiems menininkams, kurie turėjo supratimą apie įvairius senovės dalykus arba būdavo atsižvelgiama į jų archeologinę kompetenciją. Daugirdas tuo metu jau buvo vertinamas kaip archeologinių reikalų žinovas, todėl labai tiko tokio tipo pobūdžio sumanimams. 1884 metais Varšuvos muzikos draugijoje
buvo surengtas vakaras, skirtas muzikos globėjai šventai Cecilijai. To šventės proga buvo surežisuoti gyvėjai paveikslai, kurių ėmėsi keletas dailininkų, tarp jų buvo ir Daugirdis, sukūręs antrąjį ciklo paveikslą Lopšinė, kurį tik tai perpasakoju paėmęs iš štai, daktarės Lavinskienės vaizdavo pirmąją žmogaus pažintį su muzika dar Lopšyje. Na, kitas gyvųjų paveikslų pasirodymas, kur Daugirdas dalyvavo irgi, Varšuvos didžiame teatre 1887 metais. Ten paveikslai buvo sukurti pagal kompozitoriaus Zigmunto Noskovskio kūrinį Metai liaudies dainoje. Beje, pas Zigmunto Noskovskį vėliau kompozicijos mokėsi Mikalojus Konstantinas Čirlionis. Daugirdo darbas gyvasis paveikslas Vainikai, kuriame jis pavaizdavo Rugiapjūtės pabaigtuvių sceną, perteikiančią kaimiško gyvenimo patosą. Tai štai joje šventiškai nusiteikę samdiniai, su dalgiais ir grėbliais rankose, įteikia ponams globėjams pabaigtuvių vainiką. Tokie labai ryškus rusikaliniai gyvenimo motyvai. Kalbant apie Daugirdo kultūrinę veiklą Varšuvoje, būtina atkreipti dėmesį jo draugų ir pažįstamų ratą, kuris neišvengiamai įtakojo jo pasaulėžiūrą. Pirmiausia, reikia paminėti jo bendrą mokslį, dar nuo Sankt Peterburgo dailės akademijos studijų Stanislavą Vitkevičių. Taip, na čia tikrai jums žinoma žmogus, bet čia nuotrauka man šitai spūdinga. Visų pirma, žiūrėkit, kokios akis. Iš tiesų, kaip skaitė, apie jį tai buvo neįtikėtinos charizmo žmogus, dėl to tikrai turės didžiulę įtaką ir dailės kritikų tarpį, menininkų tarpį. Iš esmės, naują dailės kritikos kalbą jis pradėjo. Jo netgi iš esmės dailės kritikos tekstai žymiai įdomesni, svarbesni galbūt, negu paties jo kaip dailininko kūriniai. Tai štai savo trumpoje autobiografijoje Daugirdas rašė, kad Vitkievičių jis pažinojo nuo vaikystės. Apsigyvenęs Varšuvoje, Daugirdas palaikė ryšių su daugeliu menininku, tačiau artimiausiai draugystė jis jie su Vitkievičiumi. Pastarasis Varšuvoje pagarsėjo kaip dailės kritikas ir meno teoretikas, bandęs naujai apmastyti į Lenkiją atėjusias naujasias meno madas ir tendencijas. Pati Daugirdas buvo pavadinęs ūkiškų žemaičių. Nu, lenkiškai jis taip sakė, rašė gospodarnių žmų džindovgird. Beje, šis ironiškas aštreminčio Vitkievičiaus pastebėjimas nusako ne tiek Daugirdo kaip dailininko gebėjimus, kiek jo būdų ir charakterio savybės. Vitkievičius į dailininkų natūralistų stovyklos programą įtraukė tuos klausimus, kurie neišvengiamai buvo susijęs su naujausių laikų metropolijos vystymosi, apėmusi 19 amžiaus antros pusės Varšuvą. Kaip tokių svarstymų galutinis rezultatas buvo numatyta iliustruota knyga apie Varšuvą, turėjęs atskleisti sudėtingą ir kontrastingą urbanistinio organizmo gyvenimą. Tačiau svarbiausias Vitkievičiaus veiklos nuopilnas buvo Tatrų regiono atradimas ir guralių liaudiškos kultūros įprasime. Šiai iš tiesų reiktų vėlgi sustoti, čia galima atskirą tematiką išplėtoti, kaip atsiranda štai Tatrų savotiškas estetinis kultas, guralių liaudės papročių aktualizacija. Iš jūsų, jeigu reiktų trumpai Vitkievičių pristatyti, čia tuoj paaiškinsiu, kodėl čia Saldutiškė geležinkelio stotis, turbūt žinote jau, kurios jau nebėra, ten atrodo tikrai likę kažkaip fragmentai. Tai štai pagal Vitkievičių iš vis Podhalės, to regiono, Tatrų regiono, liaudės architektūra arba medinė statyba, tai iš esmės yra senasis Lenkų tautinis stilius, kuris vyravo visoje Lenkijoje iki Kazimiero didžiojo. Štai po Kazimiero didžiojo visą tai nunyko ir tik tai vienintelė vietovė, štai Tatruose, ypač Zakopanė, išlaikė autentišką lenkišką medinės statybos tradiciją. Visa kita yra tik tai replikos, kartotės ir iš esmės visiškai nutolęs nuo savo pirmapradės vertės menas. Dar vienas dalykas, iš tiesų visi puolė, na, tiesiog Vitkievičiaus pakerėti ieškoti to klasikinio tradicinio liaudiško lenkiško meno ir šia prasme ir Lietuvai tas galioja. Visų pirma, Michal Brenštein. Jisai šito štai Tatrų pavyzdžių ieškojo Žemaitijoje. Tai štai Brenšteinas irgi iš esmės išplėtė Tatrų paieškų ratą, įtraukęs ir Žemaitiją štai visą šitą zakopaniško, liaudiško, lenkiško stiliaus arealą. Dar vienas dalykas, na pavyzdžiui, garsusis Liudvikas Kšivickis, toks archeologas ir to pačiu ir bičiulis Daugirdo. Jis buvo, kaip žinote, garsus sociologas. Jis yra iš jūs pasakęs labai paprastai, miestas ir grožis yra dvi nesuderinamos sąvokos. Šia prasme, čia prasidėjo tendencija, kuri iš tikrųjų rėmėsi Džono Raskino teoriją, beje, Lenkų kritikai pastebėjo, kad Vitkievičius dažnai apeliuoja į Raskino teoriją. Kitai tariant, kas įsukti liaudės kūrybą, liaudės amatus, o meną sujungus su amatais, iš vis gali gauti unikalų kūrinį. Čia turbūt štai ir
ši tendencija apskritai buvo universali čia, ne tik Lenkijoje, bet jie norėtų aktualizuoti. Ir štai čia Saldutiškio geležinkelio statis, kuri beje vienintelė pagal Vitkevičiaus projektą buvo pastatyta na, Zakopanės Tatrų stiliumi. Jinai pastatyta buvo 20 amžiaus pradžioje, dabar tiksliai tų datų nepamint, tai 1907 atrodo, bijau pasakyti, bet po to sudegė, o sovietų laikais iš jis atrodo, jinai sunaikinta, kažkiek fragmentų likė, bet štai garsusis Zakopanės stilius, kitaip tariant, autentiškas pirmapradis Lenkų medinės statybos stilius, bet kodėl man štai Saldutiškis rūpi ir kodėl čia? Aš kalbu apie Stanislavą Vitkevičių, bet turbūt iš jūsų visi žinote Vitkacį, jo sūnų, kurio dabar čia bent knygos, bent kelias yra išėjusios ir labai Vitkacį tapo tikrai Lietuvos humanitarų tarpę skaitomą autorium. Tai štai čiagi jaunasis Vitkacis Stanislovo Vitkevičiaus sūnus leisdavo vasarą, čia gyveno jo teta Melija Jalovieska. Kitai tariant, kai kalbam apie Vitkacį, turbūt net neįtariame, kad štai Saldutiškio miestelė, kur nors reiktų, gal ir yra, bijau pasakyti, čia vis tiek ta atminimo politika labai dinamiška, gal ir yra kur nors įamžinta štai jo. Jis ten bent keletą vasarų jo praleidęs ir nuotraukų išlikusių, kaip jaunasis Vitkacį vaikšto štai po Saldutiškio apylinkės. Šis Vitkevičiaus inicijuotas intelektualinis sąjūdis, tapęs itin madingu tarp Lenkų inteligentų 19 amžiaus pabaigoje, turėjo nemenkos įtakos ir daugelio apsisprendimui. Jis autobiografijoje teigia, kad susidomėjimą liaudės menų paskatino Vitkevičiaus veiklą Zakopanėje. Štai kodėl Daugirdas jau grįžęs Lietuvą ėmė aktyviai propaguoti liaudės meną, amatus ir papročius. Ir ši veiklos sritis buvo glaudžiai persipinusi su jo muziejininkystės praktika ir archeologiniais interesais. Daugirdas ypač domėjosi tokia specifinė liaudės meno šaka kaip margučiai arba lenkiškai pisankiai. Jie kėlė Daugirdui ypatingą dailininko smalsulį. Kuomet Varšuvoje Karlovičiaus dėka atsidarė pirmoji etnografinė muziejaus paroda, tai joje tarp rinkinių buvo galima pamatyti ir 2500 margučių depozitą, kurį muziejai patikėjo Daugirdas ir Zigmuntas Volskis. Beje, jų dviejų Vysloje skelbta publikacija apie margučius 1890 metais išėjo atskirus spaudinių jai Kamaliovanio Vilkanocinė. 20 amžiaus pradžioje persikėlęs į Kauną, Daugirdas ir toliau pildė margučių kolekciją, jo sudarytame kataloge buvo įregistruoti 472 vienetai, kiek žinau, dabar lygiai gal virš 200, čia duomenys yra iš Kauno Čiurlionio muziejaus. Jie neklysto į maitytį ir atyrinėjusi 90 metais pirmoji bandė tą margučių kolekciją kažkokiu būdu įvertinti ir tuomet buvo suskaičiuota. Kalbant apie Zakopanės fenomeną, reikia pasakyti, kad jo kaip klimatinio kurorto statusą 1885 metais įtvirtino garsus Varšuvos gydytas ir gamtininkas Titusas Chalubinskis. Pats Vitkevičius pirmą kartą į Zakopanę atkeliavo 1886 metų žiemą. Chalubinskis ir pasiūlė šią vietoje Vitkevičiui, kuris tuo metu jau sirgo džiova. Vitkevičiaus patirti įspūdžiai pirmą kartą išvydo Zakopanę, supančius neguotus kalnus, tarsi bylotų apie ištikusią estetinį religinį nušvitimą. Šią naujai atsivėrusią dvasinę patirtį jis ir perdavė Daugirdui. Kitas žmogus taip pat turės didžiulę įtaką Daugirdo tolimesniam gyvenimui ir jį pastumės į liaudės meno sritį buvo gydytojas Vladislavas Matliakovskis. Jis buvo chirurgas, etnografas, rašytojas, jaunystė nemažai pakeliavęs po pasaulį. Kartu su Benediktu Tiškevičiumi jis kaip jachtas žemaitėjai gydytojas plaukė į pasaulinę parodą Filadelfijoje. Matliakovskis lankėsi ir Lietuvoje. 1877 metais jis su chirurgijos profesoriumi Julianu Kosinskiu buvo atvykęs į Vilnių. Įdomi pažymėti, kad tai, kad Kosinskis buvo gimęs Raseinių pavietėje Ivoniškių kaime. 1878 metais jis pradėjo vadovauti Varšuvos Šventos Dvasios ligoninės chirurgijos klinikai, kurios vadovui iki tol buvo gydytos Polikarpas Girštoftas, irgi gimęs Raseinių žemė. Kitaip tariant, ta Raseinių tokia bajoriška bendruomenė Varšuvai buvo pakankamai glaudi, dinamiška ir įtakinga. Turint galvoje dar daug ir daug gimtasias vietas, tai iš ties galim kalbėti apie Varšuvoje veikusią aktyvę raseiniškių grupuotę. Pats Matliakovskis taip pat priklausė Tatrų regiono gerbėjų sambūrį. Šiose vietovėse jis pirmą kartą apsilankė 1885 metais. Matliakovskis irgi išgyveno emocinį sukrėtimą, išvydė Zakopanės apylinkę etnografinę autentiką, cituoju, kai pirmą kartą atvykau į Zakopanę, mane sukrėtė soviti Podhalio žmonių būstų bruožai. Čia štai labai gerai medinė statyba Podhalio, štai čia yra įvairūs architektūriniai, statybiniai elementai, statybinės inžinerinės jungtis, štai
Jis viską tą puikiai, ne jis piešia, bet čia dalis yra piešta ir Vitkevičiaus. Dvejus metus rinktą medžiagą jis apibendrino ir sudėjo knygą, kurią išleido 1892 metais. Štai čia šita knyga. Beje, keletą piešinių Matliakovskio etnografiniam darbui parūpino ir Stanislavas Vitkevičius. Ši etnografinė studija buvo tarsi nuoroda į alternatyvų pasaulį, kurio tapatumai grėsė modernios visuomenės kultūrinė invazija. Matliakovskis knygos pabaigoje apibendrino dviejų kultūrų susidūrimą. Po keliolikos metų neliks nei pėdsakų iš buvusios senamadiško stiliaus, kurį iš Zakopanės įstumė svetimos hibridinės formos, taip garbinamos mūsų inteligencijos citatos pabaiga ir pridėjo. Jau pats metas apgaubti rūpėšį tuos prigimtos kultūros paminklus, apsaugoti juos nuo sunaikinimo, įskiepyti kasmet plūsančiai publikai meilę šitam savitam, nors ir kukliam menui, ir paėmus į savo rankas, jį išplėtoti ir sutaurinti kylančiuose tarsi grybai po lietaus nameliuose ir vilose. Citatos pabaiga. Štai dabar tokia antroji dalis, nežinau, ar turim laiko, pavadinau tai daug ir archeologinis atsivertimas, aišku, atsivertimas čia kabutėse, bet tapsmas archeologui šias kartais primena, žiūrint taip jau labai griežtai savotišką religinį nušvitimą. Tai štai gyvendamas Varšuvoje Daugirdas susidomėjo dar vieną veiklos sritimi, kuriai per visą savo likusį gyvenimą skiria nemažai intelektualinių pajėgų. Naujo jo mokslinės aistros objektu tapo archeologija. Ši istorijos mokslo šaka, 19 amžiaus antroje pusėje gaudama vis didesnį populiarumą, užvaldė daugelį inteligentų protus. Tenkindamas scientistinius praeities tyrinėtojo poreikius, jį žadino nenumaldomą domėjimąsi tuo, ką būtų galima pavadinti senovės žmonių daiktinė istorija. Bandydama įtvirtinti savo autonominės disciplinos statusą, archeologija ieškojo modernių galimybių, leidžiančių jai užsitikrinti deramą vietą pozityvizmo idėjų apibrėžtame pasaulyje. Didelę reikšmę archeologijos raidai, ypač jos populiarinimo tendencijai, turėjo Henriko Šlymano kasinėjimai. Jos skelbti Trojos paieškų užrašai dažnai būdavo skaitomi kaip įdomi ir intriguojanti mokslinė pažintinė literatūra. Šią literatūrą nesispyrė ir Daugirdas. Be to, į archeologijos sritį Daugirdą pastumėjo ir jo kaip dailininko autorefleksija, leidusia mišti su amžių žemėje gulėjusius artefaktus suvokti estetinių kategorijų šviesoje. Brenšteinas vaizdingai nusakė šį Daugirdo santykį su praeitimi, teikdamas, kad cituoju, pagrindinė jo intelekto savybė buvo gebėjimas atgaivinti mirusius objektus, iškeltus iš požemio dienos šviesą. Apskritai, pirmasis Daugirdo susidūrimas su archeologiniais radiniais jam virto gelminių dvasinių sukrėtimų pripildytų kažkokio religinio išgyvenimo. Šį epizodą gerai perteikė Michalas Brenšteinas, kuriam apie tai yra pasakojęs pats Daugirdas. Tiesa, jis Daugirdas vėliau pasakoja, bet be abejo jisai įsakė tą pirminį įspūdį, kurį jis patyrė per štai šį pirmąjį savo radinį. Tuoj pacituosiu, čia įsiklausykite, čia vieta, kurią, kaip sakom, galima parašyti ištisą traktatą apie archeologo ir dailininko sąjungą dvasinę. Štai, cituoju. Šiandien negaliu tiksliai suformuluoti to susijaudinimo, kuris tuo metu mane apėmė. Čia Daugirdo žodžiai. Man atrodo, kad vis dar jaučiu tą svaiginantį šviežiai iškastos žemės aromatą, sumišusi su supūvusiu kaulų kvapu. Jis mane užvaldė iki sąmonės netekimo. Numetė kastuvus ir koptukus, drebančiomis rankomis iškasėme smėlį, kad nieko nepažeistumėm ir viso ką po vidų nepaliestą pamatytumėm. Kai tai atsitiko, liaudės legendo atsiminimais įsibuoto vaizduoti užpildė tuštumą. Vasaros ryto saulės spinduliuose kapas suvirpėjo gyvybė. Man atrodė, kad prieš mane iškilo gyvos vietinių senų žemaičių figūros su savo senaisiais apdarais ir auksu žybančiais bronziniais papuošalais ir delnuose švytinčiais geležiniais ginklais, citatos pabaiga. Tai štai šį egzistencinį virsmą Daugirdas patyrė 81 metais Paluknyje arba Jasnagurkoje, vietovėje netoli Raseinių. Nuo tos dienos dailininkas Daugirdas tapo archeologu. Šiaip šita vieta labai svarbi, čia galima skaityti ir skaityti. Pirmiausia, tai čia absoliuti romantiško pasaulėvaizdžio kvintesencija. Čia žinote, kai kažkada, na sakykime, taip romantizmo pradininkas René de Chateaubriandas aprašė griuvėsius, jis aiškino, kodėl mums tai griuvėsiai patinka. Todėl, kad jie apie mūsų trapumą byloja. Kitaip tariant, čia galima ir Žiulieną Mišlė įterpti, kuris apsiritai pateikė romantišką tautos savoką, pagal jį tauta ir gyvosios, ir mirusios įsapimo. Tai yra romantizmo doktrinos padiktuoto tautos suvokimas. Tai šitoj tautos atgavimo, atkasimo akcijoje
dalyvauja daug ir tas. Jis aprašė, kad jį matosi kaip ypatinga kažkokia tai dvasinė sukretimą. Jam kaulai kvepia, jam purvas kvepia. Tai yra aromatas. Tas, kuris klinda iš Pankėvičiaus paveikslo šviesą. Jis mato štai šitą šviesą, čia kaulų šviesą štai šitą. Jis nagurkoje, paluknyje. Nors jis gyveno Varšuvoje, tačiau daugiausiai Daugirdas kasinėjo Lietuvoje. Ir tai darydavo vasarą arba rudenį, kuomet lankydavosi tėvų dvare. Tačiau mokslinės išvykas į Lietuvą galima drąsiai laikyti Varšuvos intelektualinio gyvenimo tasa. Varšuvos muziejuose Daugirdas žvalgydavo turintas kolekcijas, ieškodavo informacijos bibliotekose ar susirašinėdavo su senovės daiktų kolekcionieriais. Daugirdo inicijuotų kasinėjimų Lietuvoje chronologija yra žinoma. Beje, pirmasis iš esmės Algirdas Girininkas yra pateikęs, po to Zabiela su Kulikausku tarsi pratėse patikslino. Minėtam Paluknys kasinėjo 81-ais, 82-ais, 83-ais metais ir ištyrė 17 kapų su 9-11 amžiaus įkapėmis. 84-ais ir 86-ais Daugirdas kasinėjo Imbarės piliakalnį. Vizdergių pilkapinė ištyrė 8 pilkapis, po to Titvydiškė senkapis, Imbarė vėl, po to vėl Daugirdas tyrinėjo Darbūtų piliakalnio aikštelė. 87 metais Gilvyčių pilkapinas, vieną pilkapį ištyrė. Tais pačiais metais jis kasinėjo vieną pilkapį Kuršių pilkapinę, čia dabartinis Kelmės rajonas, o netoliasančiame Paklibakių kapininė atkasė žmogaus griaučius. Kai kur tik tai žvalgymo darbus atliko. Čia kitaip tariant, gal mums turėtų rūpėti ne tiek štai tokia sausa statistika archeologinė, kiek apskritai Daugirdo kaip archeologo praktika. Tai štai kalbant apie Daugirdo archeologinę praktiką, reikia pažymėti, kad jis, cituoju, buvo labai kruopštus, kasinėdavo visą dieną. Pats būdamas dailininkas, jis gebėjo tiksliai užfiksuoti atrastus objektus. Daugirdas, kalbdamas kasinėjimo medžiagą, greta jos pridėdavo nemažai iliustracijų. Toks pateikimo metodas tuo metu buvo naujas ir retai kur naudojamas. Čia norėčiau įterpti vieną tokią pastabą, kuomet skaičiau štai mūsų iš tikrųjų jau patriarchės ar matriarchės atsiminimus Rimantienės kaip archeologijos atsiminimai, būtent ir rašo vieną vietą, jog dažnas akmens amžiaus tyrinėtas pats yra ir dailininkas. Tai čia man reikia labai svarbus, bet mano asmeniškai aktas, nu, kitaip tariant, dailininkas vis tiek yra, jeigu tam liepi kažką nupieštis kaip tarpininkas, bet šiuo atveju archeologas, šiuo atveju štai dailininkas ir Daugirdas, jisai iš esmės yra tos pačios akcijos tesinys. Jis atranda ir jį nupiešia. Tai yra kažkoks iš ties didžiulis dailininko ir archeologo dvasinės sąjungos stebuklas. Tai Daugirdas tą ir įvykdė. Be abejo, gal kiek romantizuoja, bet turint galvoje Daugirdo apsitai tokia romantiška prigimti, tai man regis čia labai tas tiktų. Apsirtai Daugirdas lavino savo archeologinę mintį, jis domėjosi įvairią archeologinę informaciją, rinkdamas ją iš įvairių šaltinių. Pavyzdžiui, archyve yra išlikęs 89 metų išrašas iš Varšuvoje ėjusio populiaraus spaudos leidinio, kurie ir sodžienai, kurio prašyti Meksikos kalnuose rasti jaudinius įvinioti žmonių kūnai. Daugirdo archeologiniai kasinėjimai buvo tapę savotiškais istorijos pažinimo seansais, kuriuose greta vietinių valstiečių padėjusių kasimo darbuose dalyvaudavo ir įvairius bajorijos ar inteligencijos atstovai. Antai pirmąjį Daugirdo archeologinį bandymą, kuomet jis patyrė istorinį nušvietimą, stebėjo iš Varšuvos atvykęs dailininkas, buvęs jo kolega Müncheno akademijoje Juzefas Ryškevičius ir daktaras Kovalevskis. Ryškevičius dažnai vasaras leisdavo Lietuvoje, nes jo tėvo giminė čia turėjo valdų. Štai, čia gal nėra tiesiogiai susijęs su Daugirdu, bet iš esmės štai tas pas Ryškevičius. Nu, kodėl jis man patiko, aš tai atradau, jis gal mažiau žinomas, kai žinote, tai priminsiu, kurie nežino, gal bus įdomu pažiūrėti. Taigi, 82 metų paveiktas jau Čekiškė. Štai Raseinių apylinkių, sakykime, Raseinių rajono, štai Čekiškė gyvenvietė. Bet kuo neįdomi, nu be abejo, kad čia puikiai parodo, kas tuo metu Lietuvos miesteliuose gyveno. Štai toks ilgas surdutas. 82 metai. Tie patys metai, kaip ir iš esmės Daugirdas su Ryškevičium bendravo. Čia tos pačios apylinkės. Jie viens pas kitą važinėdavo. Dailininkų tokia koegzistencija virtusi savotiškais ir archeologinių kasinėjimų atradimais. Tai čia ne tiek prie Daugirdo, kaip prie jo konteksto, štai šitas Ryškevičiaus, Juzefo Ryškevičiaus čekiškės vaizdas labai gražiai tinka. Kasinėdamas Vizdergių pilkapyną, Daugirdas dienoraštį užsirašė, kad buvo daug žiūrovų valstiečių ir bajorių iš aplinkinių dvarelių, cituoju. Iš mano pažįstamų mane aplankė ponia Kšižanovska su ponia Vivulska, po to buvo jaunasis ponas Tomašas Gurskis, o vakaro patvažiavo ponai Čapskį iš Beržienų su ponia Vanda Gurska iš Šaukinų ir ponia Johana Bilevič.
Štai 84 metų rugpjūčio 29 dieną Daugirdas su Slavo Miru Celinskiu iš Lykšilio išvyko į Vaiguvą, kur ponas Poplavskis, tiesėdama žodį, nurodė mums kapus. Čia galbūt vertas dėmesio Daugirdo kelionės draugas Celinskis. Celinskis taip pat buvo susijęs su dailė, jis dirbo Grūžių dvaro keramikos fabrike. 85 metais Daugirdas lankėsi plateliuose, kurį pakvietė grafas de Šozelis Gufie. Prieš tai siuntė jam įvairių žalvarinių ir geležinių daiktų, rastų jo dvaro valdose. Grafas dalyvavo kasinėjimo darbuose, kai Daugirdas juos vykdė Imbarėje. Greta archeologinio pašaukimo Daugirdas nepamiršo ir dailininko amato. Archeologinėme dienoraštyje jis mini, kad 1880 ir 81 metais tvarkė Ugionių bažnyčios Dievo motinos stebuklingą paveikslą. Tačiau kai kuriuos archeologinius darbus Daugirdas vykdė ir Lenkijoje. Yra išlikus jau užrašų knygelį, kurioje minimi kasinėjimo darbai Bogorija Gurna ir Bonkuv Dolny vietovėse 85 metų gegužės mėnesį. Čia buvo tyrinėjami bronzos epochos pilkapiai, kuriuose rasilų žytienų keramikos pavyzdžiai. Daugirdas pasireiškė ir kaip miesto archeologijos žinovas. Kuomet Varšuvoje 86-88 metais buvo vykdomi miesto kanalizacijos ir vandentiekio tiesimo darbai, kai kuriuose statybos vietose buvo aptikta įvairių archeologinių radinių. Į Daugirdą kreipėsi darbus vykdantį miesto valdybą, siuntus jam keletą raštus išvardintais radiniais. Valdybos vardu inžinieris Križanovskis prašė Daugirdo, kad šis nustatytų, na, ar jie turi kokią nors archeologinę vertę. Radiniai buvo aptikti Novi Šviato ir Švento Aleksandro aikštės teritorijose. Tai štai, sprendžiant iš Daugirdo ataskaitos juodrašio, tokie daiktai buvo rasti. Jisai rašo 10 geležinių pasagų, viena geležinė spina, vienas geležinis peiliukas, 4 sidabrinės monetos, iš kurių 3 lenkiški, Jono Kazimiero Vazos pinigai ir vienas prūsiškas Fridricho antrojo pinigas. Nu, tokio vėlyvoje Varšuvos miesto gyvenimo istoriniai artefaktai. Kaip dailės rytie, taip ir archeologinėje veikloje Daugirdas turėjo savo skatintais ir autoritetingus jo darbų vertintais. Autobiografijoje dailininkas archeologas rašė, cituoju, archeologijoje pradėjo dirbti nuo 81 metų. Šiame darbe man labiausiai padėjo Kirkoras, Gotfridas Osovskis ir Varšuvos universiteto profesorius Samokvasovas, bet ypatingai Osovskis, kurį laikau savo archeologijos mokytoju. Adomas Honoris Kirkoras, štai čia jis, čia visiems gerai žinomas veikėjas, savo pažinties su Daugirdu metais jau buvo laikomas lenkiškos archeologijos patriarchu. Paskutinis jo gyvenimo ir veiklos ciklas buvo glaudžiai susijęs su Krokuva ir joje veikusiomis archeologijos bei antropologijos komisijomis. Kirkoras pirmasis ėmėsi sistemingai kasinėti mažosios Lenkijos rytinę dalį. Ypač didelį jo nuopelnai tyrinėjant vietoje Pokučią ir Vertebos olą, kurie buvo rasta virš 1000 ornamentuotų keramikinių indų. Kalbant apie publikacijų kiekį, tai Kirkoras su Osovskiu buvo daugiausiai darbų paskelbę tyrinėtojai. Spėtina, kad būtent Kirkoras 85 metais pasiūlė Daugirdą į Krokuvos mokslo akademijos archeologijos komisijos narius. Mat yra išlikęs Daugirdo laiško juodraštis, čia vėlgi Vrublevskio bibliotekoje, kuriame jis dėkoja už paramą, siūlant jį į minėtos komisijos narių gretas. Galima sakyti, kad tai buvo paskutinis Kirkoro indėlis archeologijos mokslo. Po metų 86-aisiais Kirkoras mirė. Dmitrijus Samokvasovas pagal išsilavinimo buvo teisininkas, baigęs Peterburgo universitetą. Jis 1877-94 metais dirbo Varšuvos universitete, kur dėstė Rusijos teisės istoriją. Nuo 87 iki 92 metų Samokvasovas ėjo teisės fakulteto dekano pareigas. Archeologinius kasinėjimus Rusijoje jis pradėjo 1872 metais. Pirmasis archeologinis objektas Lenkijoje, kurį Samokvasovas tyrė 77 metais, buvo Čechovicų kaime rasta kapavietė. Daugirdė su šiuo teisininku ir archeologijos mėgėjų susipažino universiteto aplinkoje. Daugirdas savo bibliotekoje turėjo Samokvasovo rusų teisės istoriją, beje, jie du kartu yra dalyvavę bent dviejose archeologinėse kasinėjimuose ir beje, pirmoji, kurie apie tai mini, tai Rasa Banytė Rovai. Daugirdo biogramos autorius, lietuvių archeologas Jonas Puzinas, prie netiesioginį Daugirdo proistorijos mokytojų, priskiria ir garsų į vokiečių antropologą Rudolfą Virchovą, kuris pravažiuodamas pro Varšuvą sukdavo pas Daugirdą apžiūrėti jo radinių kolekcijos. Tiesa, Puzinas nenurodo šios informacijos šaltinio. Tačiau didžiausių savo archeologijos mokytojų Daugirdas laikė Gotfrida. Iš pradžių pastarė archeologinė veikla siejasi su Torinės mokslo draugės archeologijos ir istorijos skyriumi. Vėliau jis persikėlė į Krokuvą, kur tapo pirmoji Krokuvos archeologijos muziejaus direktoriumi.
Daugirdė savo bibliotekoje, kurią pradėjo kaupti Varšuvą ir vėliau prasivežė į Lietuvą, iš esmės buvo surinkęs visas Osovskio publikacijas. Knygų kataloge, kuris atrodo buvo sudarytas jau Kauno miesto muziejaus veiklos periodu, jų yra 13 pozicijų. Beje, vienas dalykas irgi, man regis, pabrėžtinas. Osovskis vienerius metus kasinėjo Tatrose. 81-82 metais neišvengiamai, kad turbūt pasakoja Daugirdui kažkai yra dar tokie Tatrai. Bet šiaip Osovskis buvo tokia labai kontroversinė asmenybė, kai kas netgi bijodavo jo radinio autentiškumu, manydavo, kad čia jis kalpas juos yra gudriai organizavęs jų padirbimą, nes iš tiesų keldavo kartais savotiškas ir abejonės. Ir šiaip, na, jis žmogus, kuris visus savo finansus, pinigus išleido archeologijai, po to išvyko į Rusiją, dirbo geležinkelį ir iš esmės pasimirė Rusijoje. Kitaip tariant, labai taip ženkliai įėjęs į Lenkijos archeologijos istoriją, bet po to išnykė štai iš jos orbitos. Bet Daugirdui turėjo didžiulės įtakos. Jis jį vadina, iš tiesų tai yra jo archeologijos tėvas. 1890 metais Lvove įvyko antrasis Lenkų istorikų suvažiavimas. Daugirdas jame nedalyvavo, tačiau nusintė savo referatą, kuriame jis aprašė, apibendrino prieš istorinių laikų tyrimų Žemaitijoje ir Lietuvoje. Tačiau pagrindinių Daugirdo mokslinių straipsnių ir savotiškų jo archeologinės patirties apibendrinimų reikėtų laikyti tekstą įdėtą į didžiąją visuotinę enciklopediją Slavų kraštų ir Lietuvos archeologija. Kaip įklyje buvo taip pat pridėti du Daugirdo piešiniai, fiksuojantis palaidumą Jasnogurkoje. Taip pat yra Nemunaičio piliakalnio vaizdas, paimtas iš leidinio Vysla, kuris galėtų irgi būti Daugirdo autorystės. Rašydamas apie Lietuvoje surastus artefaktus, Daugirdas teigia, kad tarp visų archeologinių radinių Lietuvoje dažniausiai aptinkami yra akmeniniai kirvukai, liaudies vadinami perkūno kulkomis. Įdomu modelį reikia pasakyti, kad ir pats Daugirdas po 5 metų tapo minėtos enciklopedijos objektu. Štai kaip jis atrodo. Po straipsniu apie jį yra autorės inicialai VG. Tai buvo garsusis dailininkas Vojcechas Gersonas. Kitaip tariant, dailininkas Gersonas parašė enciklopedijos straipsnį apie štai Tadą Daugirdą, čia jis toks truputį jaunesnis, su cilindru, su kokia kailinė apykaklė. Štai čia paskutinis šios paskaitos vaizdas, taip jis ir atsisveikina ir su paskaita, štai ir su auditorija. Pabaigai vieną kitą sakinį norėtųsi pasakyti, Daugirdas iš Varšuvos į Lietuvą sugrįžo 1891 metais. Jo sugrįžimą lėmė ne tik Plembergo dvaro reikalai, kuriuos jis apsiėmė tvarkyti. Dažnai sakoma, kad grįžo dėl dvaro reikalų, ne tik. Galbūt svarbesnė priežastis. Tai Daugirdo bičiulių išvažiavimas iš Lenkijos sostinės. 1890 metais visam laikui Zakopanėje išvyko Stanislovas Vitkevičius. 91 metais į ten užbaigti paskutinius savo gyvenimo metus persikėlė ir Vladislavas Matliakovskis. O Daugirdas pasuko į Lietuvą, įsiveždamas Varšuvos draugijos idėjinį krūvį. Tai štai toks Varšuvos 14 metų laikotarpis Daugirdo gyvenime, kurį čia pabandžiau jums sklandžiau išdėstyti, bet taip ir nepavyko, nes iš vis niekada paskaitos gyvenime nepavyksta, puikiai tą žinot.